Labas rytas. Šiandien yra kovo 30 diena, trečiadienis. Liko 11 dienų iki Roterdamo maratono. Ir pažiūrėsim, kaip šitam vyrukui sekasi paskutinė jo treniruotė prieš Roterdamo. Labas rytas, Egidijau. Jūsų pažinti net negalima. Taip, šiandien šiek tiek pabadysim pirščiukus. Ne, iš tikrųjų tik vieną kartą gal įdursim tokį. Ok. Pasižiūrėt. Kas jiegi laukia šiandien? Šiandien laukia pradžio apšilimas 4 km, tada šiek tiek kažką dinaminio padarysiu ir tada 14 po km. Tai 12 bus šiek tiek greičiau negu kad maratono planuojamas greitis. Tai turėtų būti apie 30 kokias, plus minus. O tai tada 2 šiek tiek spagiau, bet kontroliuotai, bet ten pasižiūrėsim, kaip ten gausis. Ten tikslo nėra iš 2.30 bėgti, bet apie 3 tikriausiai protestuoti. Tai gali treniruotis biškį vaizdu laukia, ne? Jo, tai pasitengsiu ir tiek filmuoja, tai šitą išsiprašiau Jono, kad duotų kažką ant galo parodyt. Okay. Tai va, tai pasižiūrėsim. Tai va, esu nusistatęs, kad šiandien automatiškai nekipsėtų, nes po kilometrų bėgsiu pagal atžymas. Tai va, bėgu atkarpas, tai visą laiką dažniausiai bėgu jau su atžymėtum. Nebent bėgčiau ten, kur nėra atžymėta, tai tada jau automatiškai pasitikrinu. Jo, galim pradėti, ne? Žiūrėjau. Ką šiandien pusirčiam valgė? Pusirčiam šiandien buvo bananas ir kavos. Standartinis. Portugalijoje, tai šiaip buvau šitie pakeitęs šitą ritmą. Tai būdavo baltos duonos arba ten batono su džemu. Tai čia kaip skaniau valgydavo. Nu irgi negražus Vilnius bėgiot. Nežiūriu, o kai tokius atkiš atkarpas, ten svarbu išjudėt, ten būna visai pengiasi po 4.30-4.40 visai. O kaip šiaip savijauta dabar liko 11 dienų iki maratono? Jo. Kas vyksta maratoninko kūne šituo laikotarpiu? Tai viskas labai gerai. Jaučiuos dar procese, dar labai nepradėjo mažinti krūvio, jo labai ir nemažinsim. Tai man taip patinka toks darbinis, bet visą pasiruošimą, tą aš keičiau dabar 11 savaitę, aš 12 jau eina, tai nesijaučiu nekarto pats pervargęs, persidėpęs. Okay. Tai viskas gerai. Daugiausia tik tais 160 km, tai čia nieko ne. Šią savaitę planuotas 150 bus paskutinė savaitė. Aha. Kitą savaitę galbūt bus mažiau. Tai maratono galvojama prie 80 km surinkti. Ok. Tai va, tai su maratono bus ten 120. Tai va, tai toks tikslas yra per daug nenugrimsti į miegą, į polisį. Nes esu tik iš savo patirties ir tiek. Kitiems kartais būna, kad per pasiruošimą ten dirbi, viskas gerai, ateina krūvio mažinimas ir tada per daug krūvio numažini ir toks kūnas jau pradeda ilsėtis. Ir kai jau reikia bėgti greitai, tai tada sunku užvesti variklį. Jo, tai pabandysim su šiek tiek daugiau krūvio, bus matyti, kas gausis. Bėgsiu, kadangi asfaltu, tai viską reikia daryti ant asfalto. Tai visa pasaktis bėgimo yra daryti šitaip. Jumping jacks, ne? Jokauju, padarysiu keletą dinaminių pratimų, biškį drilsiu, pasikeisiu kurpaitės ir važiuosim.
šiandien vat, ką gersiu treniruotės metu. Tai Martino deficitinį, kurio nebedaug liko Lietuvoje. Šitos pratimus darau ir tiek prieš treniruotės, tiek prieš einant miegot. Tiek prieš einant miegot. prieš varžybas irgi. Tai toks gaunasi jau kaip ritualas. Kartais atrodo tingis daryti, bet vis tiek galvoju, reikia padaryti visas detales, kad neturėčiau galvoju jokių pasteisinimų, kad vat vieną įtupsą nepadariau ir gal dėl to man čia nesivėga. Turi kažkokią rutiną, tuos pačius pratimus darai? Ar... Jo, iš esmės tuos pačius, turiu tą eiliškumą, turiu net, žinau, kad užsidėjęs batus, padarysiu pagreitėjimą ir po to persirišiu greičiausiai vieną batą. Tai yra tokie susiformavę. Šiaip kažkokį varžybinį ritualą turi? Ne, bėg greitai. Toks gal visą laiką būna, kad prieš startą toks labai nurimstu. Į save panyriu, nežinau ar čia gerai. Ar reikėtų susižadinti labiau. Bet... Kiekvienas skirtingai. Nu va, tai dabar šiek tiek pašoksim kazokus. Kažkur gal atsiremsiu, kad giliau padaryčiau čia prieš kamerą. Bet prieš metus jaučiu tiek padariau. Kaip iš šito pratimo dažnai suprantu, ar esu pavargęs ar ne. Jeigu koja kyla, tai viskas gerai. Tai čia dabar kyla ar? Jo, dabar. Jo. Pingviniukas. Suaktyvinti pėdai. Šono tikriausiai juokingi pratimai, bet, pavyzdžiui, pats, kaip paskui jau taip įsigilini, įsijauti tą pratimą, net kai darai tą pagreitėjimą, net jauti, kaip ta pėda visai kitaip bėga, negu kad jų nedarant, ir tiesiog darant straidą. Tai va, tai rekomenduoju. Šiek tiek kreiva nosis pertvara, tai pradėjau naudoti ant užklijuot ir palyginti nosis pertvarą. Tiesiog vienkartinį, tik tai šiandien neuždėjau. Tai pagerina kvėpavimą. Tai visai geras dalykas, jeigu kažkas turit problemų su nosim, esat gavę kažkada. Tai naudoju ir treniruotis ir naudosi varžybose? Jo. Šiaip daug žmonių Egidijau klausė, kaip tu drįsti su Nike apranga bėgti? Aš kaip drįstu. Visas, nuo galvos iki kojų. Jo, nuo galvos iki kojų. Kojnės tik tai galvos. Kojnės, bet vat, jo, čia kojnės. Kas, kas pasikeitė? Kas pasikeitė, nu tai, žinai, kaip būna, kai kaimino obuoliais, kad jis nėra paragauja ir savo nebevalgai. Tai va, tai buvo, kad pernai pasibandžiau karboninius varžybinius batus. Ir pasilyginau su prieš tai turėtais New Balance'ais ir supratau, kad atsilieku, tai va, tai nusprendžiau, kad reikia pasikeisti. Tai va, ir pasikeičiau, dabar labai džiaugiuos. Ir viskas gerai, ir visas juodas. Tadam! Nauja pora. Nu, jau praeitą savaitę jau. Panešiota. Stovyklai susidrožė viskas. Tai va, tai apšildo. Tai apšilimui pasirinkimas Pegasusai. Jo. Pegasusai. Koks ten tas stebuklingas mazgas, kurį Egidijus ryšasi? Stebuklingas, kurį perišiu. Nieko, va, taip užišė. Taip vaikiškai mazgelį. Ir būtinai antrą. Visą laiką. Varžybose dvigubą naudojai. Jo. Užišė ir nu, dažniausiai stengiuos ir paslėpti, jeigu batas leidžia. Vat, kad nesimakavotų ir gražiai nuotraukus jau atrodytų. Prigavo mane. Eigi, dabar yra 22 metų, kovo 30 diena. Jo. Kada pas kart bėgai maratoną? 2019
spalio gale. Kaip, pasilgai? Jo, labai šiaip, labai įdomu. Bet kažkaip savęs ten nesulyginsiu gal su tuo, kuris buvau ir kuris dabar kiek įdėjau maratoninių treniruočių. Tai visai labai įdomu, ką čia galėsiu nuveikti. Koks tavo PB tada buvo? Dabar turiu 27:19 ar 16. Tai va. Ir ką dabar galvoji apie tą asmenį? Ką galvoju, kad reikia pagerinti bent jau pirmiausia. Ne, pagerinti reikia. Nieko nepadarysi. Sprendė apie treniruotę iš pirmos atkarpos? Ne. Man vėl pirmas kelias buvo tokios įsivažiavimo, kur nesupranti, kas vyksta. Po to būna pramušę. Gerai jautiesi? Jo. Laikai, pokalbė, tai viskas gerai. Nu, 30 bėga ir kalba. Nu, pabaigiam. 12. 12. Ar kažkai atsikvėpsim? Liko du tie žadėti greitesnė, ne? Jo, du greitesnė. Tarp šitų irgi minutę? Jo. Tiek ir tikėjusi? Nu, melau iš trijų. Tai iš trijų. Nemelau. Nu, viskas gerai. Greičiau. Jaučiasi, kad daugiau reikia padirbėti, bet... Bet viskas gerai. GKM6. Jo. Last one, fast one. Akis viškai dega, bet šiaip gerai. Nu, maladės. Ne maratono pasanga.
Kaip vertinė Egi šitą paskutinį ypač, bet apskritai overall visą treniruotę. Gerai, gerai. Šiaip, visas greisis kontroliuotas. Tai jeigu bėgdamas ten galiu 30-39 palaikyti pokalbį, tai viskas gerai reiškis. Tai ir šiaip gerai jaučiaus, išilau. Pradžiai toks biškis susikaustęs, po to išilo. O galia dar matyti vis tiek buvo lygia tankė. Aha. Tai reiškis viskas gerai. Ir dar jau labiau, kad kažko tokio greičio nieko nedarė 10 savaičių, tai visai gerai, kad dar galiu pradėkti. Tai stadionas vasarą gal ir bus. Apsimoka atvesimo bėgti, kai laukė minusas. Nu, nieko dabar viskas padaryta. Kaip jautiesi? Gerai, gerai, va dabar lengva bėgti. Viskas gerai. Net pamiršau, kad reikėjo nusimti molą nuo galvos bėgant. Aha. Tai kažkaip viskas greit praėjo. Nepratęs su kažkuo daryti treniruotės, tai labai gerai buvo. Neprailgo man, Arnai, tai tavo jau atsibodo, kad šitą patį per tą patį. Pirmyn atgal. Tai geras jausmas. Toksai atrodo, kad 12 po kilometrą pirmieji tokią torto tešlą išmaišėm, o tie 2, 13 sudėjo uogas ant torto, o 14 žokutė, tai toks visas galas šventinis bėgimas. Tai va, tai džiugios, linkėjimai visiems ir susibėgsim kažkur taip.